ant bangos yra meilės laiškas Nidai. Tas jaukumas, tas saugumas galbūt toks labai svarbus yra ir apie tai man yra banga. Tiesiog šiurpuliukai, žinai, eina kiekvieną dieną, kiekvieną vakarą, kai ten, žinai, tik tai atsidaro duris. Su didžiausia ugnim šokti, klausytis muzikos, šėlti ir tas toksai bendrumas. Nežinau, ar yra labiau magiška vieta tai draugystį sustiprinti negu ten. Čia buvo Vidmos mintis, nes Opiumas vasarą užsidaro. Ir ten taip sutapo, kad kupolui, ten buvo, man atrodo, pirmi metai. Mes tada išvažiavom, ten buvo kokie 500 žmonių per visą savaitgalį. Klubas išvažiavo, tikrai to žodžio prasme, prie jūros. Pradžioj bangos šokiai buvo savaitgaliniai, o paskui jau nuo 3 ar nuo 4 bangos gimė jau į rimtą festivalį. Ir tada mes supratom, kad pizdėts, čia yra didelis renginys. Tai yra butikinis festivalis visiškai ant jūros kranto. Festivalis nestandartinio formato, labiau klubinio. Tu ateini tiesiog naktį, išeini ryte, vėl grįžti. Tai yra tuo unikali, kad dieną gali leisti mieste, yra jūros kranto. Visi draugiški, visi, man atrodo, tam savaitgalį kažkaip visi susijungia su banga. Aš tai pasakoju ir man šiurpai, matai, eina. Šita banga šiaip buvo, taigi su iššūkiais. Realiai galėjo tai būti, kad nebūtų buvę festivalį. Galėjo būti taip, kad nebūtų pagrindinio kupolo. Kas yra, nesusiskleidžia? Neišlenda dar viena, jinai turi keltą aukštyn, jinai kelia aukštyn, bet jinai, ne taip kaip reikia. Pirmadienis buvo vienintelė diena, kada mes galėjom užtempti kupolą, todėl, kad mes matėm, kad nuo antradienio jungia tą stipriausią vėją, kaip ir buvo ir visas dienas tiesiog smarkiai lijo. 3:30 ar 4 valandos dienos, atvažiuoja irgi tokia pat panaši strėlė, ten jau kitų kupolistų. Jinai išsitraukė ir neišsitraukė paskutinis galas ir ji nepasiekė stogo to. Bet aš siūlau kažkam važiuoti, žinok. Čia, kur važiuoti? Čia jie, tai aš... Nes jeigu jisai dabar neištės iš tų šakių ir mes, tai ką mes darom? Nežinau kaip. Jeigu šiandien neužtempėm, tai čia 3 dienas neužtempsim. Okay. Čia viskas, viskas stoja. Tai ką, dėdė? Nieko, dabar atvažiuos keltas kitas, Aha. keltuvas ir turės bandyti pakelt šitą centrą, tam, kad galėtume sukonstruoti visą palapinę. Iki vidurnakčio turim užtempti, nes vėjas rodo iki vidurnakčio silpniausias, po vidurnakčio pradeda pūsti 5, 6, 7 metrai, 8, rytoj pūs 9, 10 ir pūs iki ketvirtadienio. Aukštų prie Vilniaus, prie Majančio Vilniaus, tavęs mano meilė. Aš aukštų prie Vilniaus, prie pasakų miesto, tavęs mano meilė. Nerija. Banga tam ir esmė, kad kažkaip tai labai natūraliai, organiškai užaugo. Nes taip pat, jeigu išbarstytum per tuos tokį net pasidarytum kažkokį tai Excel šitą grafiką, tai prasidėjo nuo 500 ir užaugo iki 5000, taip, žinai, taip. Pirmais metais, kaip atidariau kupolo, tai buvo paprasti, ten šokiai visokius darėm, bet labai dar nedaug jų buvo, žinai. Visi tik sėdėjom Bristolio numarą. Tiesiog, sako, reikia. Ir ten taip sutapo, kad Andrius Semdė su Viktorija, kaip tik ten buvo, man atrodo, pirmi metai kupolui ar kažkas tokio. Ir sako, davai padarom kažką bendrai. Tai taip aptarėm ir gavosi ten bangos festivalį, žinai. Vietoj vienos tada antrą sceną, tada vietoj 2 dienų 3 dienos, tada vietoj 3 4, tai ir taip kažkaip tai mes natūraliai jutom, kad padarė vienus metus, kad kitais metais galim žengti dar kažkokį vieną žingsnelį, kažką tai pabandyti kitą. Pamenu tą pirmą bangą, jo. Buvo Permanent Vacation, kas, aišku, tematiškai labai tiko, duetas iš leidybinės kompanijos Permanent Vacation. Man atrodo, tikrai groja. Tada Liudo ten ilgą setą atsimenu. Ir buvo Pick and Swift. Atsimenu, bus tokia lygio, ko dabar jinai užaugusi. Mes važiavome kažkokių dekoracijų pirkti, tokie, žinai, nežinau, kaip vimpiliukai tokie vadinami, žinai, tokie trikampiniai. Labai juokinga dabar banga, viską prisiminus.
visą tai gavo. Jo, ačiū Dievui. Jeigu būtų po 6 valandos, tai būtų irgi, man atrodo, šakės, ne? Nu tai va Kevinui irgi rodo 11 valandą, kad kažkiek rims, bet gūsiai yra nuo 4 iki 9 metrų. Tai va dabar yra 5, dabar yra 6-9, kažkada rims nuo iki 5 iki 10, nu jo, 10 valandą irgi Kevinas kažką čia žiūri. Turi pūsti vėjas iš tam tikros pusės nuo jūros tam, kad jį užtempti. Vėlgi viskas taip susisuko, viskas taip pasidarė, kad ten tas vėjas ir pūtė iš tos pusės ir atvažiavo tas laiku, bet per stresą. Pati situacija, visą laiką turi drebėti dėl kažko tai, bet gaunasi viskas, gaunasi gerai. Alaus. Neįtikėtinai, ne? Sakatėlė, šita banga mane sužavėjo, kaip ir visos bangos. Visi atvažiuoja draugai, viešai leidžiam daug laiko kartu, tuo metu būna tokie kaip didelė šeima susirenka ir labai smagu, kad atvažiuoja. Gal pirmose bangose buvo mažiau, bet po to labai yra daug užsieniečių atvyksta į bangą. I just got back from an unbelievably amazing weekend in Lithuania, playing at Ant Bangos Festival in Nida. Tai kažkaip tai vis tiek mes esame bendri draugai ir mus sieja labai stipriai muzika. Tai manau, kad tikslas yra tas pats, kad populiarinti lietuviam teisingą muziką, ne tik ten radio hitus, o kad kažkas žmonės galėtų biškį labiau diginti. Nebendrauju su savo bendramžiais, su jais nebėra ką kalbėti. Nu, visi jau tapo pensininkais. Jie nemato rytojaus, jie kalba praeitim, o man tas nepatinka. Man neįdomu. Kam temptis kažką tai iš praeities? Tu gyveni šiandien ir žiūrėk į rytojų. Nu, tai muzika tokia, nu, tai aš ir klausau tą muziką. Buvau užpraeitais metais. Manfredas grojo tada. Klausiau jį ir grįžau. Ai, jo. Banga tai yra didelė kolektyvinė šventė ir man atrodo dar tokie kiti tulsai naudojami, kad pasiekti tą tokį vienos skanduotės jausmą. Yra jausmas kaip futbolą žiūrint. Tas pats jausmas, tas toks euforija ta. Ir ta euforija jinai pasidalina tarp žmonių. Yra pas mane daug galvojimo apie tai, koks bus mano pasirodymas, kaip aš jį atliksiu, kaip aš jį išpildysiu, kaip tai paveiks žmonės. Viskam, ką su muzika ruošiesi, tai tas vizualizavimas visą laiką. Banga vis tiek yra tokia mūsų metų kažkoks tai susumavimas. Vis tiek stengiasi, kad būtų kažkaip tai reflektuotų, kas tavo gyvenime atsitiko per metus, su kuom tu labiausiai vaibinė. Tai tuo metu tai nežinau, tai Red Axis bangoje tikrai taip atsirado. Ivanas bangoje, man atrodo, gal 3 kartus yra buvęs, nes visą laiką orbitoj. O atradimas man bangoj, man atrodo, pirmą kartą Bismuntai, buvo atvažiavę ir jų grojimo stilius, visas tas skambesys, man atrodo, vienas buvo iš įsimintiniausių, kai jie dviese grojo ir stilius, tas aš atsimenu, mane nustebino. Jeigu grojau pirmam Opimo pačiam turbūt vakarėlį, tai turėjau dar gal ir pirmoji bangoje groti, aš taip kažkaip neatsimenu. Kiek sakai buvo? 10 jau buvo. Va taip prasidėjo mūsų, 10 banga. Po to sekė ta istorija, kad dieną pradėjo vaikščioti aplinkosaugos darbuotojai, pradėjo knisti protą. O yra pažeidimų čia? Nėra, bet yra nusiskundimų žmonių, tai atvažiuoja, čekina viską. Nu kas dar gali būti blogiau? Aišku, visko gali būti blogiau. Bokštelis sugedo? Ketvirtadienis. Galbūt vietiniai žino, gal remta žino, gal kažkas pažįstama žmogų. Strėlė yra įvažiavusi į kupolą, kuri įvažiuoja, pakyla, išsitraukia, ten, 5-6 metrai, ten tam, kad ten, šviestuvų sukabint, garsą, viską. Įskieme statyti. Klausykite, šitą mes reikia nepaleidžiant.
Buvo sugedęs keltuvas. Vakar naktį nespėjom visų šviesų pasidaryti. Pirmą dieną sugedo strėlė. Vos kupolą pastatėm, paskutinę dieną prieš renginį išvakarėse sugedo strėlė ir va dabar šviesos, kaip matot, ir laukia daug darbo. Augis jau reguliavosi kažką ar ne? Minimaliai reguliavosi, bet vakar, kadangi sugedo keltuvas, tai Chebra dirbo kopečiom visą naktį. Kopečiom pačiu tokiam aukštį, tai labai nepatogu. Pretenzingas žmogus Augis. Čia taip siaurai, kelti reikia lauk. Ištirpęs. Nu tai kaip krateris Mėnulio. Viskas čia, viskas gerai. Jo, bet aš manau, kad visą tai atspindi, žinai, ką žmonės mato atvažiavę į bangą, jo visą estetiką. Vizualinė dalis bangoje reiškia labai daug. Kiekvieną kartą dekoracija ta mūsų keičiasi, jinai kiekvieną kartą yra unikali. Rankų darbo, pačių sugalvota. O, kai čia toks gražus buvo. Augio dalis yra tikrai labai didelė. Nuo jos sukūrimo, jos įgyvendinimo, ten, žinai, Žilva, mūsų meistras, nežinau, kaip čia dabar jį net įvardinti reikėtų. Pažiūrėsim, aišku, kaip čia mum einasi, bet tikėtina, kad einasi neblogai, nes kol kas pagal planą. Kiekvieną kartą galvoja, kaip ją padaryti reikės, kaip ją atvežti Nidą, kaip ją reikės pakabinti, kaip ją nukabinti. Kiekvieną kartą dekoracija gaminama, ten, žinai, nuo idėjos patvirtinimo iki atvežimo ten 2-3 mėnesius. Kiekvienais metais visi turi ką veikti. Tai dabar tas 10 buvo, tai tos arkos, tai aliuzija į tą X į 10-uką romėnišką. Nu, iš saulės, iš saulėlydžių, ar saulėtekis, kas ten raudonesnis būna. Nu, bet mintis, kad buvo vis tiek saulė, prie jūros, taip toliau ir iš tos spalvos atsirado. Jokauju, nejokauju, bet iš dalies taip, nu, taip yra iš tikrųjų, kad gyvenu iš apšvietimo, o muzika labiau rūpi negu apšvietimas. Jeigu reiktų parašyti kokį nors, žinai, mokslinį darbą apie, žinai, naktinį gyvenimą, apie festivalį, turbūt Lietuvoje būtų vienintelis žmogus, kuris galėtų tai realiai padaryti, žinai. Dėlioju visus artistus, kviečiu, dėlioju tvarkaraštį, kur kas gros, kada. Ir dar daug ką darau. Šoku, klausau, leidžiu laiką su draugais. Aš tada sakau, kad tas mano užsiėmimas, tas visas programinimas yra toksai balansavimas ant lyno. Toks visada bandai sukombinuoti, išbalansuoti keletą tokių skirtingų dalykų. Tai visų pirma, ką pats myli, mėgsti ir kas manai, kad tenai būtų įdomu, aktualu ir panašiai. Tada jo, yra kolegos kažkokie tai klubo promauteriai, kurie ten turi kažkokių norų, preferencijų, pasakoja, kas ten, ką matė, ką girdėjo, ką ten norėtų atsivežti, pamatyti. Dar kartą pamatyti, atsivežti ar kažką, kas dar nėra buvęs. Tada yra tokie kažkokie bendri trendai, kas būtų publikos kažkokie tai pageidavimai, nes tu jauti kartais ore kažkoks tai kabo, kad, tarkim, šiuo momentu tokie yra greitos muzikos laikai. Nu tai, bet tą visą tokį aš dėlionį ir turiu kažkaip tai sudėlioti ir pabandyti tokį surasti aukso vidurį, kad nepadarytų tokios programos, kad pats nenorėčiau eiti ir klausyti ir žiūrėti. Ir kad būtų faina ir kolektyvui, komandai, tai tokiai visai vadinamai išplėstiniai klubo šeimai ir kad pritrauktų auditoriją. Tai toksai kažkokį tokį burtą ir būrių kažkokią košę, tokią makalošę visą laiką maišau, bandau tų vieną ingredientą, kitą ingredientą. Yra toks dalykas, kada Karolis būna bangoje, tai būna, aišku, jisai nuo pat pirmos dienos ir šeštadienį dažniausiai jau jisai ateina, tos geros nuotaikos ir sako, ate. Nors Karolis visą laiką reikalaudavo ir visą laiką daryk taip, kaip pats norėtum, kad, ta prasme, idealiai. Ir iš jo visada būna tas reiklumas, idealumo, kur net kartais pykdavom, nes... Labai gerai. Tai kaip tik traktorius čia dar yra viskas labai gerai. Ačiū tau. Davai, mes čia vietoje, eikim. Gaištam laiko, jeigu daro kažkokį darbą kažkas, patikrinkit, ar jis padarytas gerai, kad nereikėtų vėl perdaryti. Gražis koinės, Linai. Dėkoju. Va, siauras irgi girdi.
iš kitos. Man reikia ramybės, kad jisai man paduotų suktuką, nes sakė, be jo nieko negalima daryti. Labą dieną. Ramybė rūpinasi, kad man nekiltų ir mano komandai problemų, kad kažko nėra, kad reikia maišų. Nežinau, kaip įvardinti mano tas pareigas, ką žinau, rūpintojėlis. Rūpintojėlis. Tam, kad pradėti bangą, mes turim garažėlį tokį, kuriame guli visi daiktai. Pati pradžia, įrankių, pačių reikalingiausių dalykų surinkimas, susiruošimas, viso to sąrašo, viso busiuko sudėjimas ir išvažiavimas, tai prasideda gal dar iki Nidos, tai dar kokias 2 savaitės ten surinkinėjai daiktus, grąžtus. Sulig kiekviena banga vis pasidarai tvarkingesnis ir tam, kad palengvinti pradžią bangos, tu galą bangos susitvarkai labiau. Tai dabar padariau gal vieną dalyką, tai tą garažiuką jau taip palikau, kad jau kai pradėsim bangą, tai bus lengviau viską ištraukti, sužiūrėti, žinoti, kur kieno daiktai, kur guli. Linui reikėčiau laikytis to pačio režimo, kurio laikosi dabar. Kiekvieną kartą vis sugalvoju naujų kažkokių tai patobulinimų, kaip galima vienoje ar kitoje situacijoje lengviau iškas. Pavyzdžiui, pirmas bangas kasėm su kastuvais stulpus, kad aptverti teritoriją. Paskui atėjo momentas, kad yra elektrinis grąžtas, kuris išgrėžia ir kur sutaupo tau kokias 2 dienas darbo realiai. Banga pats festivalis labai asocijuojasi su vasara, su jūra, tas trumpas laikas, kada galim, susijungti su gamta labiau. Skambesys gal šviesesnis, tendencijos visokios, mažasis stage'as visą laiką yra apie disko, apie balearic skambesį. Didysis stage'as yra tiesiog masyvesnis, ten gali būti daugiau trankesnės muzikos. Festivalis yra apie draugus, visada yra daug draugų, ne tik šokėjų, bet ir didžėjų. Sveiki atvykę į Radio Vilnius ir Ant bangos festivalio kolaboraciją. 10-mečiui padarėm plokštelę, išleidom 4 kūrinius klubo veteranų. Plokštelė susidara iš 4 kūrinių – Vidžio, Mamprės, Liudo ir Pletnevo. Tai vienareikšmiškai žmonės, kurie suformavo klubo skambesį. Klubiniai grojimai jie vis tiek yra dažnai edukaciniai, ne tik žmonėms, bet ir man, nes vis tiek kažkaip tokia unikalią vietą, unikalią patirtį žmonėm panaudoja. Tai man atrodo ir visas tas vis tiek skleidžia šitą žodį. Nereikia tos bangos lyginti su niekom, nes kiekvienas dalykas išskirtinis. Bet tavo kažkoks ten asmeninis nuotaikos tripas dažnai gali būti kitoks tiesiog ir tiek. Ir nebūtinai įsiveikti ir gaila. Gaila, bandysim kitą metą. Bandžiau aš galvot, kas man ten dar yra įstrigę. Gal kai mes su Simu ir Mariu grojom šitą Holiday Time. Kevinas yra mūsų išsigelbėjimo padanga rastas, aš nežinau, kaip pasakysi, jis labai moka sukontroliuoti savo komandą. Mums visiems su juo labai lengva dirbti, jis yra super komunikabilus žmogus, super lengvas, super pozityvas. Su juo visą laiką linksma, visą laiką, yra apie ką pakalbėti. Komanda irgi labai myli smarkiai, toks, jis yra proper. Aš taip noriu pailsėti. Ir taip skambutis, ir taip žiūriu Karolis. Pakeliu ir sako, plauna stage, greitai reikia viską. Ir aš toks, padėjau telefoną šalia, atvariau ir sakau, hebrai, einam kast ir vėl kast. Mano geriausias vakarėlis buvo grojo DJ Hell. Mes tuo metu kasom smėlį, maišus, bekę. Ir jisai taip gražiai grojo ir aš sakau, hebrai, kaip nerealiai čia. Visi kaip fainai groja ir tokia šypsena, o mes visi tokie kažkaip ten plauna tą main stage, ten atrodo, kad jisai visiškai nugrims dabar į jūrą. Kai vyksta katastrofa, tu atiduodi visas jėgas ją suvaldyti. Ta naktį ten, tas, kas net nedirbo, kas turėjo tūsintis, visi ten, šok dirb, kad tik tai išsaugot stage. Visais metais buvo nuostabi pasiruošimo komanda, bet ši labai pasižymėjo pasiaukojimu. Linija tokia, tada toliau kupolas, bet tada dar reikia iki už scenos dar visą sceną apdengti.
1000 mišų. 1000 mišų? Eik, sa. Bet jau šiandien padarėm jau kokius 300, manau, įkalėm jau šiandien. Tai neblogai. 5 tonos galim smėlę. Hebra pasakojo, kada jie kasė, priėjo čiūvas vienas, sako, 100-200 eurų jiems davė, lankytojas. Sako, Hebra, sako, jūs šaunuoliai esat gerai dirbat. Bangos tai visą laiką vis tiek pagrindinė idėja pasistatė, kuri gal kažkiek pakoregavo tuo metu, kada festivalis išaugo ir atsirado ambicijų atsirasti pasauliniam festivalių žemėlapyje, tai tada tuo momentu kažkaip ir atsirado tokių visuose festivaliuose grojančių didelių vardų, kurie atvažiuoja ir net nemiegoja, išvažiuoja toliau, bet festivalis vis tiek ir buvo pastatytas ir jo šis yra vis tiek apie draugus ir apie kolegas, su kuriais pastatyti yra ant kažkokių mūsų santykių su kitais atlikėjais. Nuo mūsų, kurie groja, iki Augio, kuris šviečia, kurie visi atvažiuoja nusiteikę tiesiog kažkokią savo geriausią atiduot bangą. Tai iš to viskas ir susideda, man atrodo. Įsimintinas buvo, kai Vidis grojo ir kai plaukt viskas pradėjo. Atsimenu, taip gerai grojo, taip smagu buvo. Ten buvo tas rytas, kai gimė legenda tos vadinamos ragelio dainos, kur aš 3 kartus per vieną setą pagrau tą gabalą. Ir po tos bangos buvo viskas hitas. Opimo hitas. Tai va ten buvo ta banga ir aš atsimenu, toks buvo, kadangi chaotiška visą naktis ir kur prie manęs irgi netėjo kolegos, sako, kas tu yra, kodėl tu 3 kartą groji tą gabalą. Va sakau, tai pajaučiau dabar, ką reikia, nes gerai eina. Aš labiausiai gal atsimenu tą bangą, kai grojo Tomas su Dreamsu. Barto gabaliukas gerai tas jis skambėjo. Man vienas iš tokių, jeigu reikėtų muzikinės kažkokius gabalus, kurie man įstrigo, nebūtinai man grojant, o kažkam kitam, tai man šitas toksai epinis gabalas, kur kažkokia taip pavyko tą momentą taip įrėminti. Jo, tai tokie buvo 17 metai čia turbūt, jinai buvo visiškai unikali, tas jų closingas buvo visiškas kažkoks. Ir vizualiai, ir soundiškai, ir ten personažais, kurie užlypę tuo metu buvo ten ant scenos. Neįtikėtinas, saulė leidžiasi, dar tada buvo taip, kad tu nuo molo nueini ir palapinę statai kairiai pusiai, ne dešiniai pusiai. Ir tu, kai būni pačiam už didžiai pultą, tu matai, kaip tada jau saulė pakilusi, bet mėnulis leidžiasi. Ir tu matai, žinai, kaip jis kesta jūroje, saulė kyla, ten kažkas buvo visiškai unikalaus. Some special kind of spirit that just moves them. Everyone was so receptive and ready to take whatever crazy music we threw at them. And it just made it a joy to play. Visi tiesiog sugužėjo po bangos į Zuikio daržą. Nieko mes nebuvome net pasiruošę. Kažkaip tiesiog tada su Zuikiu mes prisinu Povilu pasitarėm, atsidarom, žinai, ir tada buvo pastatytos 2 kolonėlės ir vakarėlis, ne koks vakarėlis, dieninis afteris vyko visą dieną. Man tai yra viena unikaliausių patirčių gyvenime susijusių su muzika, su festivaliais, nes buvo fantastiška diena. Mes tiesiog tiek daug juokėmės, tiek gerai leidom laiką, valgėm pizzas, ėjom maudys jūrą, grįžo, muzika niekada nestojo, bėgiojo aplinkui vaikai, šunys, kažkokia utopinė nuotaika. Aš tokių labai retai gyvenime esu patyręs to, kas vadinamos epifanį. Aš tą momentą, tą sekmadienį kažkaip tikėjau, kad mes su muzika galim pakeisti pasaulį, padaryti jį gražesniu, geresniu, va taip leisdami laiką labai taikiai, gamtoj, su geriausiais draugais, besijuokdami, bešokdami ir beklausydami geriausios muzikos. Vidis pametė flešą savo, turėjo nepasako šitą dalyką, kai jis nepasako. Tai turėjo grot bangoje ir kažkaip ten man pridavė ar kažkam flešą, dar buvo, man atrodo, 3 ar 2 banga atvarė pasiruošęs pizdės. Ir kažkaip ten davė kažkam flešą, kažkas man prie kažkas ten, žinai, ir į tą tarpą. Ir mes ten, blėt, po to kupolų gal 4 valandas, blėt, visi ant kelienių to flešo ieškoti ir neradom. Susinervavo ir išvarė. Kai čia yra jau tiek tokių
atominių patyrimų. Lemba, žinok, tiek crazy istorijų yra, žinai, pradedant nuo pasibuvimų su ramybė, žinai, tokių, kur ten daini iki Rusijos sienos, žinai. Atsimenu, kad buvom labai gerai nusiteikę su kompanija. Kažkaip iš Zuikio daržo ketvirtadienį ėjom. Atsimenu, kažkas surado tuos fakelus, užsidėjom fakelus ir kaip piligrimai ėjom per smėlį iki kupolo. Tai Nida, tai apie tuos visus išėjimus į gamtą ir pasivaikščiojimus po kopas ir su draugais ėjimus į žygius, tai čia mano vienareikšmiški tokie nostalgiški atsiminimai, tai aš tų tai žiauriai pasiilgstu. Nes, Nida yra pasakiškas miestas, ta prasme, pasakiška vieta. Nida tas visi daug tų elementų tą bangą sudaro, bet man atrodo vis tiek pagrindinis dalykas tai yra tokia, kaip mes patys ten atvažiuojam, nusiteikę pabūti. Jo geri prisiminimai, tikrai geri. Daugiau tokių. Turiu gabalų, su kuriais karts nuo karto baiginėju grojimus, tai čia toks vienas iš tų gabalų, bet aš saugau jį ir man šventas tas gabalas, tai aš jį visą laiką groju tada, kada suprantu, kad jisai gražiai viską šį vakarą gali uždaryti. Just kind of imagine people really losing their minds and getting into it. It's not the visible characteristics, it's something else, it's something deep, something real. Kind of how much people really open themselves up over all that time to each other, to everything, to themselves, through the music. And that's what happened there. Labai myliu Nidą, labai laukiu. Bandysiu šiais metais vėl bėgti nuo kelto iki pat Nidos festivalio, padaryti warm-up. Aš praeitais metais nubėgau 4 maratono distanciją iki... Nuo kelto iki Nidos yra 40 beveik ten kilometrų. Su vaisiais ir su užkandžiais. Ne su džiugo sūriu, ne su vytintom žinelėm. Kam šiek baltai? Ne su bankukinu, kai buvo praeitais metais. Norėčiau pasisakyti dėl lino. Reikia ne ta ranka intervą, kai reikia šitą, va, taip va. Su tabasko pomidorų sultim. O Jėzau, gersiu. Oje. Ir greipfrutų sultim 3. Oje. Su tabasko pomidorų sultim yra... Tai, kad žinotumėt, viskas daroma rankom. Galvoju pirkti printerį tą. Perfilmuojam. Reikia man. Karoliui, Vidžiui, Ramybei, Augiui, Daugintai, kurie kūrė tą festivalį, prižiūri jį, kad jisai gyvuotų ir daug kitų, aišku, aš visų neišvardinsiu, bet labai smagu, kad mes atkeliavome visi į Nidą ir kad vis dar esame čia. Ir nieks mūsų nenugalės tikrai.